Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu ir labą dieną, gerbiamieji drifto mėgėjai, su jumis sveikinasi antrasis šiemet driftoholikų podcastas. Su manimi, galima sakyti, jau tradiciškai Benediktas Širba, Simonas Ivanovas ir šiandien jau truputėlį pavasarėjant mes susirinkome čia pašnekėti, nes nutiko daug įvairių dalykų. Drifto pasaulyje ir jas tuos dalykus norim apiblevys gavoti. Ir to pačiu ir jums visokių klausimų turėsim, nes noris išgirsti ir jūsų gyvąją nuomonę. Tai pirmas dalykas, apie kurį reikia pašnekėti. Mes jau faktiškai čia galima sakyti tokią rubriką turim. Tai yra Benedikto atostogos. Kaip galima matyti, Benediktas vėl įdegęs. Ir kažkaip jaučiu ne nuo kelionės į Estiją. Aš jaučiu, kad neverta šnekėti apie to kiekvieną etapą Omane, nes šiaip, manau, kad daugelis žiūrėjot, o jeigu ne, tai pažiūrėsit Beno blogą, man daugiau įdomu, kas naujo ir kitokio. Kad etapas po etapo ir praktiškai mėnesį šėrė ir daugiausia patirties įgavai, nežinau. Jo, realiai tu matai, kai mėnesį etapas po etapo, kiekvieną savaitgalį tu turi tokių reikalų, kaip su mašino stigavimu, tu nieko realiai nepamiršti per tą savaitę savaitę laiko, aišku, tu atostogų nebuvo. Taip, tikrai nebuvo. Tikrai nevažinėjai, neturi stavai. Mes Instagramo neturim. Nu, tai buvau prie Kauno hidroelektrinės. Ta mačiau. Tai va, tai, o šiaip tai lygis labai, labai išaugo vėl. Ir vėl kaip ir daugumai teisėjų ir, manau, daugumai žiūrovų, kai atsiranda 2.85 padanga ir visi važiuoja ant valino aikštelėje, nu, tas pasidaro top 32 ir top 16 nebe labai įdomus. Bet Driftmasteriuose faktas, kad jisai bus įdomu, nes visi taip važiuos. Na. O ten tiesiog tokio kiekio dalyvių nėra, kad visi galėtų suvaldyti tą padangą. Automatiškai to pasekoje atsiranda ir tų krešų, kurių matėt. Mm-hmm. Ir nemažu. O kaip dėl tų krešų, nes ten retkarčiais atrodydavo, kad kažkas pilas būdavo, nes taip keistai įslyzdavo, kad nebuvo tokių temų, kad kažkas pas kažką ten kažkas išsiliejo ir dėl to buvo krešas. Buvo, bet supranti labai, kas yra oro sąlygos. Dienos metu tu treniruojasi karštą, kimba. Mm-hmm. O ateina vakaras, trasą nuplauna, nuvalo. Aja, valo? Asfaltas atvėsta. Taip, va čia yra blogiausias dalykas. Ir supranti, dar kas per daugumos prisiveldavo palį liniją ir ten gaudavosi toks kaip vietom slidu, jo, per košį. Vietom slidu, vietom ne. Toks vaizdas, kad muilo užkrovė, žinai, ant tos vietos ir viskas. O ir gaunasi tas, žinai, metras taip, metras kitaip, žinai. Ir tokia nesąmonė, nes visi skundėsi ir per kvalą, ir kas blogiausia pagrindas dėl tų krešų, kadangi pasistatymas tikrai per ilgas įsibėgėjimas šiaip, ir jeigu tu pasistatai čiut vėliau arba čiut per greitai, papuoliant baltos arba žalios tintos spalvos juostos, o ten jau, nu, sukibimo tu visiškai neturėjo sieną prie pat. Okay. Ir įvinka tas, kas įvinka. O buvo tas jausmas, kad visi supranta, kad kaip Formulėj vienas dabar, žinai, tipo Verstappenas ir tada visi kiti ir porinių lentelė, tu tai geriausias to realiai, esi pavyzdys, esi porinių lentelė ir kada iškris su Jamesu. Nu, suvažiuot. Įdomiausia dalis etapo būdavo, jeigu sužinai, kad nu, realiai, su James Dino, iš kato žiūrė. Nusprendžia tavo galutinį desą. Nu, jo, arba tavo likimą, žinai, kai sako, vieniems sekasi kitiem nelabai. Nu, tau gerėjo po biškilus laiko. Aš šiaip, manau, Benui žiauriai pasisekė realiai, kad gavo tiek daug važiavimų su vienu iš geriausių. Pasaulyje, žinaičiau teikti, jo. Ir realiai jis tau kartelę turėjo tai pakelt, tą tokį uždegti, tai tariant, tą norą. Jo, tas tikrai buvo, tas tikrai labai padėjo. Bet, žinai, irgi, pažiūrėjus į tris etapus, ką mes supralošęs vieninteliam driveriui? Na. Bet rezultatas žiauriai gerėjo. Nu, to pasiekoja taip, bet tas trečias etapas, tai šiaip, va taip tris savaitgalius varyti non-stop gonkės, tai jau trečiam etapė, žinok, nebebuvo to kaifo. Toks, žinai, noro nebebuvo. Šelt?
Nu, toks pertraukas norėjusi. Per skamba daug. Kaip 9 valanda Matsulio. Nu, vat, kvalas tą dieną viskas okei, okay, vat kitą dieną, žinai, ar neįsimiegojas, ar kas, bet tiesiog, nu, vat, vapščiai nuotaikos nėra, kad, nu, lėgt, gazuot, dar kažką, žinai, ir prasidėjo tos nesąmonės. Nes kaip trečias su... etapas nesivažiavo, tiesiog man ten sekėsi. O kaip su... sekėsi? Kaip su poilsiu tarp etapo, ten savaitę dirbdavot, nedirbdavot? Kaip kada? Dirbdavom, po pirmo etapo dirbom daug, visokių reikalų turėjom, po antro etapo buvo šiek tiek pasivažinėjimų ir išvykų, po trečio namo. Okay. Bet tai vis tiek gaunasi, nu, kaip ir ant sofas nesėdėsi, kažką veikti reikia, žinai, tai ieškai tų veiklų, kažkur nuvažiuot, kažką pažiūrėt. Įdėgis pats nenutiks. Geriausias įdėgis tai yra, žinai, kieno? Repo? Ne. Kodėl? Mantelio. Jis išsiūstas į tribūnas, ant saulės sėdi, nu. Su Manteliu matau dalykai išlieka tokį patys, kuo toliau nuo palapinės. Apie kitą Mantelį noriu paklausti, nes pirmame etape tu buvai be savo spoterio. Jo. Žinojai, kurią pusę atlasą? Faktas. Slalmus esu važiavęs atsimenu. Davė legendą, kaip tavo žiūrėkis tato. Bet šiaip, viskas ten aišku, ar pasijauti, kad Mantelis atvažiuoja, duoda savo insightą? Labai pasijauti iš tikrųjų, nes Mantelis, žinai, atlieka didesnį darbą negu ne tik jisai spoteris komandoje, žinai. Jisai toks drįšiau teikti komandos vadovą, žinai, kuri tvarko visus insaido reikalus. Tai kai tu varai be jo, tai turi pats viską daryti, žinai, tai tas labai pasijauti iš tikrųjų. Ir trūko biškį to spoterio, aišku, online viskas buvo kalbamas, įtariamas, žinai, bet realiai jisai nu to nematė. Realiai gavo informaciją tą, ką aš papasakodavau, arba tą, ką Žygis papasakodavo, repas. Tai tas, nu, tikrai kitaip. Nu, jo. Ja, nes faktas, kai vietoje esi daugiau dalykų gali skaičiuot, geriau va, tą va, visą medžiagą irgi perduot vairuotojai. Taip, bet pavyzdžiui, kai su Dynu buvo porinis, Mantelis nebūtų pasirašęs šitą idėją, jeigu būtų buvęs vietoj. Nes mes trefkės važiavom ant 1-2 baro, vieno baro. Nu, su Dynu ką daryti, sako, 0-5 šaunam. Reiktų paminėti, Benai, paminėti, kiek yra, nu, principė minimali riba, kad nenusimontuotų padangą. Nu, tai turbūt 0,5. Nu, šiaip kiek girdėjau 0,7, bet galima apsiros ir 0,5. Nežinau, jeigu tai gerai atlankį pagalvoti. Jo, aš ant zestinkiu. Dynas ant valino, bet jisai taipogi važiavo ten 0,8. Tai, nu... Man atlo pasi kompresorius nepačia virš baro. Nebent į priekį mes. Tai va, tai to pasakoja, žinai, Manteliui parašiau, sakau, kaip, nu, aš nedaryčiau, bet sakau, nu, tipo, pem ant pem, žinai, nusimontos ar ne, sakau, bet ir šiaip mes turim pem ant pem. Sakau, rizikuoju, geriausi šansą. Žinai, sakau, parašiau 0,8 ar 0,5, parašė 0,5 ir pasidarėm 0,5. Ir? Nu, ir veikia. Veikia? Jis pavyt manęs negalėjo, jis išlipęs tiesiai šviesiai pasakė, aš negaliu tojas pavyt. Jis visuose savo video akcentavo, kad Benas yra viena iš greičiausių mašinų, tipo, paskui važiuo žiauri sunku, tipo. Vatau repo suvedimas. Ne, vatau zestino parašas. Ir per live streamą bendrai matėsi, kad mašina daugiau tempo turi, nu taip žymiai, nes kiekvienoj zonoj, ta pasien, kaip važiavai, nu visai kitoks atrodo važiavimas stilius. Tai subalamutinsi dabar tuos masterius? Jau, žinok, daug kas susibalamutino. A ne? Nes, nu, gavo pabandyti ne vienas driveris. Jau gaunu žinučių. Prie turgelį? Zastino, zelino, žanos, 265, 285. Ne, turgelio nebuvo šį kartą, bet... Bet, žinok, normaliai atrodytų. Manau, kad jau. Nu. Tai buvo happy, viskas cool, priekis irgi stovi. Jo, priekis irgi stovi. Aš labai patenkintas esu ir tikrai lėksiu visą sezoną. Ir net nebuvo minčių, žinai, gal užsidėdam valino, bus geriau, žinai. Ne. Okay. Nors, nu, aš jau turėjau keletą, žinai, nes atvažiavo visi ratlankį ant valino padangų. Tai va, čia va, ta nauda ir yra su James Dean važiuotų, tiesiog va, paimi ir surizikuoji tam tikrus dalykus. Aš jau čia net ir važiavime tam tikrose vietose, tu tiesiog rizikuodavai, kaip prieš tai nerizikavai. Faktas. Nu, nes nėra kito tu... bičio pasaulio, kuriuo gali taip pasitikėti. Ir pirmas dalykas pasitikė. Tam, tipo, nerizikuosi, nelaimės. Nu, pirmas dalykas pasitikėjimas daug ką duoda, žinai, nes nu, jis neišaus kokios kliurkos, žinai, nesąmoningos. O antras dalykas, nu, all in. Nu, kito variantas. Bet žinai, kad tai paskutinis važiavimas anyways. Ir tai, žinai, jeigu apylygiai suvažiuosi, tai yra tikimybė, kad vis tiek jisai laimės, nes jisai patrauk, žinai, nu, būkim nebeteisingi. Bet taip yra, nu. Ir žiauriai drive experience'as šitose vietose kelias
maksimaliai. Labai. Dėl to sakau, per 3 savaitės turėjai padobulėt, nu, bendrai, nu, žodžiu, Driftmasteris, tai tikrai pamatysim. Nu, tikiuosi, bet matai, yra tokių niuansų, kad mašina negrįžta. Taip esu. Nu, nespės grįžti. Rimtai? O tai ką darysit? Nu, pagal tą teoriją, ką sako uostas Klaipėdos, tai sako, kad grįž tipo 20-22. Bet pagal konteinerio numerį susivedi, tai grįž gegužės 5. O to etapas? 70. Tam, tam, tam. Nu, tai gerai, o tai negalima nudėdautinti. Kur pirmas etapas? Ispanijoje, tai Juha tiesiai į Ispaniją įsisiuntė. O Juha smart. Tai mes kartu planavom siūsti mašiną, bet aš negalėjau dėl tam tikrų priežasčių išsiųsti tiesiai į Ispaniją. Ir kitas dalykas dar, kadangi Klaipėdoj pradžiai, nu, mes nežinojom konteinerio numerio pradžiai, žinai, kai derinosi Juha dėl siuntimo. Tai mes tiesiog žinojom informaciją, ką pasakė Klaipėda. Tai 20-24. Tai kaip ir Sočiai laiko, žinai. Tai ir pasirinkom šitą kelią dėl to, kad nu, Ispanijoje atsiimti iš uosto mašiną nieko nepažįstant, su Manijana, tai turbūt ne pats lengviausias kelias. Polo dienų užtoks. Nu, drįšiau teikti, kad gal ir ilgiau. Okay. Tai va, tai nusprendėm rizikuoti. O kai pamatvežę konteinerį ir susivedėm konteinerio numerį, supratom, kad gali būt, kad reikalų turim. Bet vėlgi, ten su tais numeriais viskas keičiasi, būna vėluoja, būna pankstėja, tai dabar kol kas dar nei kartu nežiūrėjau grįžęs. Nes nežiūrėjau vėl. Ir nežiūrėjau. Ne, aš tiesiog dėliuoju planą B. Tada C, tada D. Jo, realiai tiek ir yra. Ja, nu kitaip niekaip. Okei, okay, o tai gerai, tada galim padėti prie masterių, nes apie Taivaną tai nešnekėsim vėl, nes... Nu, kiek galima apie tą Taivaną šnekėti, žinai, nuvalkė tos temos pas mus. Foto. Jo, jo. Aš kažkaip jaučiu, kad tu jau žinai dalykų apie masterius, kurių nežino mes. Tai pasipasakok. Kokį ten esi prilikti pakuojami kartu su jūsų? Daug dalykų šiaip Omane sužinau. Aš nežinau, kodėl, bet nemažai iš tos pusės atvažiuoja driverių. Galbūt tai susijęs su Driftmasterių pasaulio čempionatu, kuris kažkur kažkada vyks už jūrų marių. Tai aš įtariu, kad galbūt susijęs su tuo. Galbūt kažkokias sąlygas geresnės pasiūlė. Nu, nežinau, čia spėliojimo metodai, žinai. Tai va, žinau, kad Ali Maksydas atvažiuoja. Jau išsiuntęs mašiną, tada šitas Naseras Alhambri. Ne Alhambri, al kažkoks al. Tas su Nissanu, kur degė su Dino, va tai va, paaiškinsiu, su triliktuku, kur degė. Žinai, nu tai va, jisai irgi išsiuntęs, irgi su jo buvo istorija, pakojasi jau jisai važiuot. Sakau, tu taip ir siūsi į masterius mašiną. Jo, kas yra? Tai sakau, niekur neleis tau važiuot. Dėl ko? Dėl garso. Tiesiog, kaip tai? Nu va tai va, sakau, tiesiog per garsiai. A, nu gerai, ačiū, tai išvažiavo bakelį dėjusi dar prieš išsiunčiant mašiną. Tai va, ir dar besikraunant konteinerius, mačiau, kaip atvežė Ahmad Dahamo atsarginę mašiną, su kuria pirmam etape važiavo šitas kitas Red Bull driveris, kaip jisai, su kuriuo aš važiavau trečiam etape, ne, antram etape. Ne, aš nepamenu, jį pavadžiau. Aš žinau, apie ką kalbė, bet nežinau, pavaldės. Reikia atsidaryti pasižiūrėti. Nesmė. Tik to. Yeah. Tai ten mašina atsivežė ir mašina stovėjo ant ruliuko, prie ruliuko buvo medinė dėžė tikriausiai su detalėm, keletą ratlankių ir kur toliau, aš nežinau. Greičiausiai pagal tai, kad, nu, jinai tikrai buvo išvežta, kad jie atvežė, tai greičiausiai buvo kraunama irgi konteinerį, nes daugiau trasų jokio judesio nevyko, tik tai dalyvių krovimas į konteinerį. Tai tikėtina, kad ta mašina irgi atvyksta į Europą. Nu, Dahamas kaip Red Bullio atletas. Nu, logiška. Master. Jis važiavęs gi masteris. Nu, jie, to labai. Važiavęs, bet nu, jam tai nelabai sekėsi, bet šiemet, manau, kad tikėtina. Nu, pagal tai, ką aš nes mačiau. Nes jo mašina šiaip tempo turi. Nu, tai jis ne tą siunčia. Ai, ne, ne 14, 13 siunčia, jo, 13. Okay, irgi biški pagalastas, aš gerai paminu, nes jį dabar čia ir galando. Jo, jį galando ir įbildino dabar. Ir irgi prieš Omaną jisai testavosi abi dvi mašinas, mačiau pagal storius. O tai čia pagal dieną tą patį mašiną gaunas iš važiuoklės? Iš važiuoklės? 13, gal 14. Gal nu nelygo kaip surinksi, tikriausiai. Nes man kažkaip įsiminė, kad ten vos nesim. Jo, jo, ten. Taip, aš nežinau, kodėl tas pasirinkimas buvo 13, o ne 14. Nes gal 14 vietiniai rinkoje turi suktis ir tiek, žinai, atletai su savo programomis.
Jo, nu, bet, nu gal. A, dažnai, kai būna, yra kebulas, darom. Jo, su tų variantų daug būna. Ten, tas bičius turi man su jo mašina, ten kebulų ir visko yra. Šiaip, LCF'as, jo yra mano dream to have ever. Su Timčiku kažkada sėdėjom, abudu žiūrėjom tą fotkį ir tipo, kaip manai, kiek kebulas, nu, manau, dar čilika kainuoja, žinai. Priekinė lempa, 3800 eurų. Nu, gerai, dar laukiam, žinai. O šiaip, tai, nu, apie dalyvius, tai žinai, čia dvi dienos ir visi žinosim, nes nu, iki 14 dienos, man atrodo, praneš visą sąrašą. Nu, ja, bet šiaip panašu, kad line-upas vėl išlėja, nes aš tai žinau, kad iš Amerikos davažiuoja Vilnių. Važiuoja. Iš Japonijos davažiuoja Vilnių, nu, bet Japonai kažkaip jaučiu, kad bus welcome to Europe, nes stilistika skirsis. Skirsis, bet, nu, possible. Šiaip, nu, tikrai bus stiprus, nes pirmas dalykas, ką aš sužinau, kad tai yra sumažintas dalyvių kiekis. Iki 45 ar 40. Ai, kad nu, tai wildcard dalyje. Tu daugiau, turbūt... ne tiesiog, nu, buvo tokių etapų, kur pas mus 5 buvo dalyviai, žinai. Nu, tai pasidaro jau tas bardakas. O dabar maksimaliai, kurie važiuoja visą sezoną 40 ar 45, bijau sumiluoti. Ir wildcardų sumažino. Jau nebepriiminė 7-6. Maksimum, atrodo, 2 ar 3. Tai va tas va, džiugina, kad, nu, tas 40-ukas, žinai, ir visi stiprus. Nes... Iki formulės vienas dar biškį reikia pakelt kartelį. Biškį. Kad, žinai, 10 komandų, 20 mašinų. Bet, nu, į tą pusę viskas. Bet čia gerai, kai yra iš ko pasirinkti, jeigu driveriai gerėja ir galės iš... Nu, jie tikrai yra užsiauginę ir šiaip žiūrint turbūt, žinai, iš renginio pusės, jeigu formula driftas, ne, pakankamai, nu, prieš kokį 5 metai, ne, turbūt buvo mūsų tas toksai pasaulio čempionatas, ne, vat, daugiau gal daugiau metų, vat, kai visokie blušai varydavo tenais, japonai varydavo tenais, nes tai buvo stipriausia. Tada LDS'as buvo perėmęs šitą kartelę. Bet labai trumpam. Nu, nes patys kartai. Ten tik šit... trumpam ir įsibėgėjimo buvo pozicijoje tik tai. Ja. Iki to nebuvo dėję. Ir tai, man atrodo, čia buvo tada, kai James Dean'as ir vaikis nuvažiavo Nikolas. Ja, ja, ja. Nes, nu, jie buvo tiesiog užsipirkę irgi gerų driverių. O manas pabūna tokių žiemos atostogomis, bet tikrai nu, negalima kalbėti, kad tai yra kažkas panašu. Mastriai tikrai eina link to. Ir jeigu Formula Driftas savo, po pandemijos savo tą ekspansiją tikrai nuramino, nes tikrai atšoko daug driverių, vėl virto tokių daugiau Amerikos čempionatų, su išimtim, kad vis dar laiko tą Formula Drift Japan, kur aš vis dar nesprantu jos prasmės, bet, nu, tiesiog turbūt yra kažkur kažkas, kažkokį sponsorį galbūt, bet tik dėl to, žinai, kaip, kodėl Tsunoda važiuoja Formuliai vienas, nu, nes Honda liepia, kad turi būti vienas žemesnis. Ir viskas. Nu, ir taip yra. Tai, nes tikrai yra iš ko rinktis. Tai čia turbūt kažkas panašaus. Masteriai turbūt, kad eina ta kryptim, nes nu, kiek čia to Europoje tu prisipliesi, nes realiai nu, jau nelabai yra kur plėstis. Nemaža dalim dėl tų tavo jau minėtų garso ribojimų. Kitas dalykas... Nu, aš manau, kad Naokio pabuvimas čia pernai ir LZ atvažiavimas į finaliuką žiauriai praplėtė, žinai, matomumą visam pasauliu ir dabar manau, kad daugelis kelia klausimą iš tiesų, kur kiečiau, ar Europoje, ar Amerikoje, nes RDS'as tai buvo toks paėmęs tiesiog tą, žinai, viršų, nes atvažiavo Dynas ir gavo įskūrą, žinai, tai reiškis yra kiečiau, nes man, nuvažiavęs į Ameriką, ten spardydavo visus. Dabar čia vat yra tos nežinomybės ir, manau, dėl to žmonės atvažiuos išsiaiškinti. Įdomu tik kaip su tais etapus, tas Ispanijos bus toksai įdomesnis. Aš kiek girdėjau, ten turėtų būti Švedijos pakeitimas, žinai, realiai tikrai bus greita trasa, kiek žinau. Ir tipo ir įdomi. Tai bet čia gal ta kutsantą dabar važiavo, ne? Jo, sakė tenais. Ai, nu tai čia. Ten ketvirtų, normaliai. Sandra, beje, sveikinam su podiumu. Nežiūrėjau važybų, reikėtų dar pasižiūrėti, bet malėts. Ir Mariuką reikia pasveikinti su gerai surinktą mašiną. Nes tai neaišku, su kuria važiavo. Mačiau. Varžybos. Aš mačiau ir tą, ir tą. Jo, ir tą, ir jį mačiau. Okay. Tai, bet anyways, geri projektai, gerai važiavo.
Gražios mašinos gerai lėkia, va. Tai va, dėl to garso, žinok, yra labai gerai, kad jisai ribojamas. Kodėl? Nes? Trečiame etape, kai važiavau dėl trečios vietos ir bičios gi užsidegė. Mhm. Nu, tai žinai, ką padarė ant antro važiavimo? Išmetimą pamintam. Visą nusiemė ir paliko tik tai kolektorius. Jesus Christ. Tai nu, ten... tai tu įsivaizduok, kaip chasing. Savo minčių negildi. Aš stoviu, realiai jo, stoviu prie starto, man tai sakau, gali atnešt mano ausinukus, kokius jausis. Nes, nu, realiai yra visiška nesąmonė. Visiška. Ne, kai, žinai, kai tas mašinas pabando suriboti į ten, žinai, 80 dB. Ne, į 80, tai, bet... Nesąmonė, bet ne į 103, nes šiaip... Tas motoras jaučiu netoli reaktyvinio variklio garso turėtų leisti tik su kolikais. Turint omeny, kad tu dar šalmą užsidėjęs, dabar sakai, kad tau per daug garso buvo. Nu, matai, langai dar nėra langų, žinai. Bet still, čia yra. Jo. Aš lygiai taip pat, žinai, su Dinu šnekėjau, žinai, sakė, aš jaučiau, kaip šyla veidas, kai degė, žinai. Tai ant mašinos plėvelę susireitoja, tarp kitko. Okay. Blankiai nėra tai sakau, sakau, Dino, jūs įvizduok, jeigu be langų būtum važiavęs. Sakai, nenoriu įsivaizduot. Bet Dino kažkaip neina. Pernai metai sezoną čia krešais pabaigė. Nebuvo kaltas dėl to. Nu, čia kai su Fildu į sieną. Mhm. Ja. Bet jie normaliai reikalų buvo. Aš su jo pašnekėjau, kad... Rankos lūžės. Du kaulai lūžo kažkaip taip bet jį. O atrodo tiesiog random, nu, tipo, kaip ir viskas, saugo viskas, bet... Matai, tu toj pasisėdi, tai ten, ten nedaug truko, kad už bortą būtų išmestas jau. Ja. Ne, nes kalė, čia būtų norma. Dabar šitas tarp irgi kitko, nekaltas. Tarp kitko, Dinas irgi planuoja atvykti į kokius keturis etapus. Mastri? Mhm. Pamalt. Valdkaldas. Pamaišyti kors. Sveiki. Toks čistai valdkaldas. Ok, tai Mastri, o kiek etapų iš visų? Šeši. Šeši. Tai yra Ispanija, Airija, Vokiečių nebėra. Vengrija. Tik ne iš eilės, Vengrija ketvirtas, man atrodo. Ryga. Lenkija. Ir Suomija. Suomija. Tai Suomija, man atrodo, trečias, tada Ryga. Tai nusiemė Švediją ir nusiemė Vokietiją. Jo. Aš jį patkipiu dėmesį, čia vėl gal toks. Čia jau ne kiek naujieną, gal insider info. Iron Lift Kingas, tai yra etapas, kurį nuėmė. Daro savo čempionatą ir jie čia buvo įstoję per visokius lifto grupsus, kad mes čia padysim kečių negu Mastly. Karočiui, ir čia taip toliau. Ir aš dabar visą atkripinėjimas, kad Bertans pasiskelbė, kad dalyvaus Kriogels. Du Latvijo manę sugebėjo vienas su kitu susitikti, bet ten buvo geras. Ir Kriogelis, nu to visą. Kriogelis jo lėkė. Ant sparnų visiškai. Ant sparnų, tikrai. Man realiai keisa, nes aš anksčiau kaip tik išjungdavau, nes neįdomu būdavo žiūrėti, dabar iš kažko atsirado. Matai, power atsirado, padangos užsidėjo, slėgis okay. Nusileido. Ir aš manau, kad yra tokia, nežinau, žinot, nežinot, kriogerį vairuot, mokino ir kriogerio spoteris buvo Vaisfabo vadas, darma. Ir jo didžiausia problema su kriogeriu buvo ta, kad kriogeris prisižiūrėjo stansinių videkų. Jam reikia ratus išversti, jam reikia daugiau dropų į kalą, žinai, nu, tarpusė, kad, nu, kad fotkiai gerai mašiną atrodytų, nes mėgai kaip naivaldus. Ir kažkurio momentu įvyko tas lūžis, įtariu, kad kai gerai sulėjo tą mašiną, kad suprato, kad yra jau gražių nuotraukų. Ir tada Kriogelis pradėjo važiuot. Ir tai, kad Nikolas, aš ties nemačiau pačio betlo, nu, realiai pralaimėjo. Perdegė, man atrodo, Nikolas važiuojant. Ten matai, vėlgi, yra... Tai, ką aš mačiau iš šono, tai ir tiek, kiek aš esu su kriogeriu važiavęs, jisai, supranti, daro tam, tuose lankuose tokią nesąmonę, kad, žinai, atsileidžia gazą, paspaudžia. Nu, tu sulėtėjai. Yeah. Kaip nori vartyk, tu tiesiog sulėtėjai. Yeah. Bet realiai to per kameras nesimatė. Mum, stovint pytose, gavosi tiesiai tas vaizdas į vatavą vietą, žinai, tiek Bertanso tėvukui, tiek mum, žinai, visiems. Nu ir matėsi tą mašiną hop, žinai, ir toj vietoj gavo į šoną. Yeah. Aišku, Niknakas per daug agresyviai ten tą pirmą lanką bandė, žinai, bet jeigu būtų jisai lygęs ant gazo, jisai, nu, Bertansas būtų tikrai išgyvenęs. Nes kai toks kosminis pagreitis realiai, bet koks pirmo važiuojančio sulėtėjimas, tu jį atidirbti realiai 3 milisekundės. Panaokino. Panaokino. Įveskim naują terminą. Ką tai reiškia panaokino? Jūs atsargiai, nes gausit vėl komentarų. Ir lygiai tas pats su Klintu aš juk įvažiavau. Mm.
Jisai padarė irgi lygiai tą patį, žinai, aš išlypęs su jo diskutuvau, jo, tipo, buvo, žinai, nu, neslėpimas tokių dalykų jau tarpusavį, žinai. Bet sakau, nu, aš manau, kad tu laimėjai vis tiek, nes sakau, nu, yra prieš tai pavyzdžių 3 ar 4, kur teisėjai, nu, nematė šito bairio, žinai. Nu, vat, su jo pamatė, aš nežinau. Nu, išmokino tiesiog, per tą laiką. Gal kitų kampų, gal kitoj vietoj, žinai, nu, dėl to gal kitaip ir matėsi, tai... Tai, yra tų niuansų daug. Grįžtant dėl Ironlift Kingo, gal turite insider info kokios, gal gavot irgi invite padalyvauti, nes aš kaip supratau, tai masteriai ten nebevažiuoja, nes klasa per lengva, or something like that? Finansiniai čia klausimai yra, dėl ko jie nevažiuoja. Jo, nes kiek aš žinau, Ironlift Kingas tiesiog nebenori tiek mokėti pinigų, kad invyktų masterį. Nu, nes tipo, mes savo pasidarysim. Tai va, ir jie savo pasidari, darosi ir ten pakankamai dideli priziniai fondai. Yra, ko pasiekoje važiuoja daug driverių. Nu, nes tai gausis jiem kaip ir treniruoti tarp masterių, žinai. Ir kodėl ne? Ir tuo pačiu gal paslys tokią antrą lygą, ne? Jeigu masteriai mažina dalyvių skaičių, tai tie, kas netilps, arba tie, kas nepavelka visų Europos turo, tiesiog pabus lokalų. Taip. Ai, tarp kitko, Latvijai liktai važiuos irgi masterius, tik nežinau, kiek etap. Kuri? Kriogeris. Ai, tie pat. Jo, tie pat. Na, tai jo. Nes Ispanija, kiek žinau, kad važiuoja Kriogeris, nu, planuoja, bet jisai mašiną gaus vėliau negu aš. Ai, nu, tai nežinau. Nu, nes pradžioj į Lietuvą, po to į Latviją, tada į Skandinavus. Tai va, tai nežinau. Na, kim. Bus matyčias, tos mašinos gavimai irgi peripėti jos. Tai nuspieši naujo. Ar pirmi metai? Ar pirmas kartas, bet čia jau klasika, dar viskas, tos mašinas vėluoja. Reiktų jų porą parduoti skirtingas šalis ir tada atvažiuoji tiesiog ir pasiskolini. Tu čia jo paslapčių ne. Jis dabar į Taivaną nuvažiuotų, tai tu nes atsarginės. Tai čia buvo tas niuansas šiaip tarp kitko, o mane, palik. Ai, pasiūlė nupilti? Tam, kur tas pats bernas, kuriam aš siūliau pernai imk. Kaip buvau, jisai sakė, ne, dar aš važiuosiu, o dabar jam trečiam etapė vėl motor, pirmam etapė motoras, trečiam etapė motoras, ir sakė, visio, aš noriu tą mašiną papresu, parduok man savo. Tam. O ką jis vairuoja? Nesana, čia tas Red Bullinis vietinis, kur sakiau. Okay. Pamiršau aš, kaip jisai vadinasi. Tai, sakau, sorry, parduota. Nespėjai keptą, ne? Sakau, sorry, parduota. Ne, jam supranti, yra didžiausias niuansas, kad jam reikėjo čia ir dabar. Jis sakytą savaitgalį, vėl ten Red Bull pasirodymas, vėl gonkė, dar kažkas. Po vrapą keičia ir man. Nu, taip, jo, čia ir dabar būtų, reikia nusipirkti. Realiai, tai toks ir buvo bazaras. Man čia ir dabar reikia. Okay. Galiu duoti daugiau, sako. Nu, taip. Nu va. Sorry. Pradėsi šipintis padėmą. Ne, visą laiką klausimas, kiek daugiau gali duoti. Nebuvo to klausimo, nes buvo tiesiog. Kas, žinai, tiesiog su komanda susėdum, žinai, ir kas svarbiau yra. Ar uždirbti pinigų kažkiek, ar masteriuose rezultatas? Ne. Yra tiesos, nes rezultatas kainuoja daug laiko, bet kokia atveju. O, žinai, kitą mašiną paimti ir dasivesti iki tokio lygio, kaip dabar davesta, na? Nu, nežinau. Prireiks dar laiko, žinai. Jo, yra tiesos. Tai va, tai buvo nuspręsta, kad... Tau šiaip reikia ukmergiai kokį šopelį atidaryti Metal Worksu, kad tiesiog pastoviai keptų tos kėbulus, arba pasandriuką gyvoje, ne? Tai pastoviai keptų kėbulus, įvesti standartą čirbinį ir tiek. Na, bus matyt. Na, akim. Niekada negali žinoti, žinai, kai sako. Buvom užčiupinę temą apie Ameriką, tai Amerikoje, jeigu jūs negyvenat po akmeniu, šį savaitgalį, man atrodo, vyko ar dar vyks? Ne, gal dar vyks. Ja. Šį savaitgalį treniravosi, kiek supratau. Vaisvabas daro balių. Vaisvabas daro balių Amerikoje, į kurį suvažiuoja daug vaisvabinių dėdžių ir buvo priimtas sprendimas nusiųsti ten, kaip jie patys savo reklaminiam klipukė sakė, representative. Ir tas representative yra Conor Shanahan, bet šis, kuris neblogai važiuoja masteriuose. Ir šį savalį mes matėm jį besitestuojantį su Odi Bakšis. Žmogum, kuris yra geriau žinomas kaip atvažiuok iš Europos, išsinomok pas mane mašiną ir važiuok FD ir dabar o mes... su kokia jis į mašiną važiavo, nepamiršk paminėti? Kažkokia tai ten vyresnio amžiaus tokia mašina 36 šito čerperterio
Halpintel, jo. Hamperter, jo. Bet tai lakstė dabar su 15. Taip, bandėsi, jo, bet tas Roma irgi pasigaminęs pirmuką, su kuriuo žada lėgti sezoną. Yeah. Ir jisai labai vis, intensyviai visą žiemą su juo treniruojasi. Jo, mačiau. Tai dabar taip mūsų, mano spėlionės yra du variantai. Kad, su ko Konoras lėgs. Kad kažkas nusipėtų, kokia ekšdė Amerika. Jam aktualesnis 3-6, nes jie ir Aš tai kaip tik į Niskę sakyčiau, kad aktualiau. Niskė? Mhm. Dėl to, jie kad, dažniau bemvus. Kaip Biterius, jo, bet šitos gataiškės bazė irgi trumpa yra. Jo. Okay. Gataiškė yra važiuojantis kvadratas, kaip Kristaps Bluš sako. Nes kai sudėdė vaisvabą, tai jos ilgis ir plotis gaunas toks pats. Nes šiaip porą kadrų... Nisanas yra panašiai, tik tai, kad ten bodis metras į priekį ir metras atgal. Ja, nes šiaip mačiau, kaip jis važiavo su 3-6 modeliu, tai ten, nu, kaip trefkėm, tai labai stipriai. Tai gal ir patiks. Tai vat yra du variantai, kuris, manau, apsistos. Arba ten, bet pas Bakčiai, nežinau, ar yra laisvos mašinos, nes jisai turi 3 nyskės. Tai važiuoja jisai, važiuoja šitas Simonsen. Kaip tas... Nicholson. Simon, jo. Yeah. Jisai važiuoja ir važiuodavo tą Semi Pro. Yeah. Jo mašiną. Bet Semi Pro, bet jisai... Out jau 100%? Yeah, yeah, yeah. Nes aš kažkaip mačiau, kad dingęs, tai yra viena laisva mašina vadinasi. No. Bet vėlgi, ten blaueris, ten neturbina, tai vat klausimas, ar jam patiktą kombinaciją. Ten ta kompresorių pūkšti turbo... Ne, seniai, ten mes kalbėjom su Aurimu apie šitą reikalą. Jis man atrodo, pats atsakė, ne? Kad tai yra įrankis. Tai yra įrankis, kuris atitinka poreikius. Man tai tikrai taip yra sakęs. Okay. Ir, ta prasme, čia ne, žinai, turbina, neturbina. Jau kas, betodis, kaip ir, nežinau, koks RTR, tikrai žino, ko reikia, kad ten mašinos važiuotų ir kad galėtum laimėti. Taip pasakai, Kevinas su 15, ne, kiek tai mašinai metų, su 15, 5 laikosi stabiliai, žinai. Yeah. Tai dabar 2 mašinos buvo 5. Tai faktas, kad jie žino, ko reikia, žino visas trasas, žino viską, ką reikia žinoti. Man tik įdomu, ar visam sezonui, ar kuriam laiko? Dabar parašė šitas Formula Drift, kad yra naujiena ir kad Šanahanas atsiranda į listą. Ne. Tada paaiškino gyvys, kad tai greičiausiai nu visam sezonui. Jis pilnai registruotas, kiek supratau. Tai dabar nes... po šeito jo, nes šiaip FD buvo paskelbė jau driverių sąrašą. Mm, ja. Tai jisai kaip ir buvo pasakęs, ai ne, bet įtariu, kad dabar pabandė, ai jo, žinai. Nu, čia manau, kad čia vienas iš tokių, žinai, aspekto faktas, kad nuvažiavus tenai, žinai, pačiupinėjus, kas su ko valgoma ir pašnekėjus su kažkuriais žmonėm atitinkamais, turbūt pasikeitė ir finansiniai klausimai, žinai, tam tikri, ir galimybė, žinai. Na, nežinau, aš pernai metais per finalinę etapą apgylo šnekėjau su Niknako tėčiu. Ir jiegi buvo pasidarę savo išvažiavimą į Ameriką, lygiai taip pat pasivažinėjo su Odžio mašinam, pasivažinėjo su kitom mašinam, pabendravo su žmonėm, tai išlausiu, žinai, kaip kas. Nu, sako, taip pat reikia kraustytis, gyventi tenai, sako, ten tire sponsor gaut, kad važiuot FD yra visiškai nuo problemo, atvažiuoji turi, mažesnių sponsorių irgi yra, tai jeigu Konoras, žinai, sugebėjo atsivežti kažkokį gal sponsorių iš Europos, savo, kaip main, Tai tada manau, kad susidėlioja, bet vėlgi, ką jie labai akcentavo ir ką Odis iš tiesų yra sakęs lygiai taip pat, kad tada reikia ten gyventi, nes iš esmės tu atvažiuoji šalį, kur yra, žinai, žemynas, tai ten yra visos galimybės, bet tas skraidimas pirminat, gal nu James Deanui pavyko, žinai, bet pavyko kodėl, nes, nu, reikėdo atvažiuoti užsimauti pirštinės ir vairuoti, visa kita buvo sudėliota, padaryta, sugalvota seniausiai veikiančios FD komandos. Ne, ir žmonių, kurie laimi čempionšipus. Tai nežinau, čia taip viskas bus paprastai, čia bus žiauriai įdomu pažiūrėti, nes realiai, nu, vėl Europos liftas važiuoja į Ameriką. Paskutinį kartą, kai buvo nuvažiavęs atspaldė šikną. Tai jeigu... Ne vienerius metus. Jo. Ir su skirtingom komandom, žinai, tai... Tai čia, žinai, tas Europos liftas ir literaliai, kai James Deanas gyvena per gatvę nuo Šanaganų. Yeah. Tai bus įdomu žiūrėti, bet jaučiu vaisą versą, nes jeigu amerikonų paduoda į masterius, tai
Gal čia, žinai, kažkokia simbiozė nutiks masteriu su FD. Nu, atsijyra, žinau, kad bendravė ir, nu, tipo... Tai yra bendravė, nes kažkaip, jeigu tu esi masteriuose top 10-ukė, jo, tu jau ten gauni licenziją, tai pavažiuojat FD Pro. Jo, nereikia projamo. Nu, bet žinai, čia atrankinių tema. Tiesiog tai parodo tavo lygį, bet man tai tokie skirtingi, su skirtingom panašu, kad vizijom, žinai, ir pakankamai būtų stiprus, kad galėtų išgyventi be kito, bet jeigu norės FIA ragus įstatyt, kas būtų šiaip logiška ir aš truputį palaikyčiau šitą, taip. Nes FIA atėjo, pasakė, kad mes pasaulio čempionatas, sumalė šūtą ir tiek, ir tiesiog, dabar viskas bus brangu ir vadinsis pasaulio. Tai jeigu šitie du sugebėtų susijungti ir išlaikyti driftą drifterių rankose, aš būčiau labai už. Nes tikrai visą know-how turi ir darbą yra padarę patys, o ne tiesiog ateina ir pasiema. Dar aišku įdomu, šiaip FD šiemet turėtų būti įdomus. Vėl. Vėl. Nes buvo toks biškai po pandemijos. Tai vėl įdomus turėtų būti, nes ir Dynas tikrai lėkti pradės. Neveltui nusipirko daily karą. Nu, atsim, manau, kad company policy, žinai. Nu, aš nemanau. Reikia valandų prie tos mašinos. Ne, tai faktas. Tai... Čia kaip visi realistai važinėja, su kuo lėki, su tuo važinėja į daily, kad tiesiog mierkas jaustų. Taip. Tai ir plus sezoną jau, kiek jo, jis sezoną su Mustangu. Tai vis tiek jau prisitrint turėjo. Nu, ir šitą, su viena ranka, žinai, baigti trečiam, Nu, Nie. Tai dabar dvi turės. Tai labai dyniška. labai dyniška. Bet tai čia, okei, okay, vėl bus daug. Matau, kad daug plėtelikos sėdės. Naktį. jo, yra ta problema. Tas nežavi. Nu, kaip yra, žinai, reikia aukotis. Tai va, pašnekėjom apie rimtus dalykus, ir dabar reikia pašnekėti apie dar rimtesnį dalyką. Kėdainiai atgimsta. jo, tai aš noriu užkabinti šitą temą, nes nu, iš esmės tai yra naujiena, nu, aktualija gal, ir gavau strėlių žmonių, kurie klausė, kodėl aš esu čia taip priešiškai nusiteikęs ir panašiai. Tai sakau, gal reikia, žinai, truputėlį paaiškinti, nes yra ta tokia jaunoji karta, kuri gal nelabai pamena istorijos, tai... Lietuvos drifto istorijoje Kėdainių aerodrome yra nutikęs kruviniausias įvykis, kuris buvo driftą uždaręs kaip sportą metam laiko ir iš esmės čempionatą nukilino stipriai, nes nu, kruvina dėmė iš paskos nuėjo. Ir tai buvo susiję grubiai su tuo, kad nu, tai yra milžiniška teritorija, jeigu esat buvo Kėdainiuose, tikrai žinot, kokia yra didelė, kurią žiūri sunku suvaldyti. Ir šitasų man yra tekę daryti renginį aerodrome Aleksoto, tai yra jau pakankamai kontroliuojama zona, nes bet kas negali ten patekti ir bet kaip negali patekti ir labai lokaliai galima suvaldyti veiksmą. Tai ten aš pamenu, kad mums reikėjo 2,1 km tvoros, kad jaustumėmės daugmaž saugus ir kad galėtume suvaldyti judesį. Čia turėjau omeny, kad į trasą tiesiog neišbėgtų tai, kas neturi išbėgti. Jo, iš esmės, kad laukiniai gyvūnai ir ne tik laukiniai. Jo, iš serio, žinai, vaikui kamuolys išbėgo, neišlėdėtų į trasą. Tai, žinai, tas buvo momentas, kitas, tai vat, kaip pasakyt, galiu atiduoti kreditą už tai, kad kolektyvas susimobilizavo, Petraitis Paulius surinko tą pinigų sumą, kuri reikalinga išsinuomoti trasą metams ir kažkiek palopyti dangą. Bet iš mano patirties, tai man atrodo, kad ten reikia dar tiek, nes reikės apsitvert, reikės betonų. Ten yra buvęs renginys Asfa Night Matsuri, man atrodo, vadinos. Tai buvo vienas pirmųjų Matsurių, kuris buvo nutrauktas su temus būtent dėl tų pačių priežasčių, kad nebuvo betono, nes organizatoriai galvojo, kad yra betono krūva aerodromo gale, kur privažiavo su kranu, kėlė pirmą bloką ir jo tiesiog kilpos išsitraukė. Nes ten pasuo 20 metų guli ir sudulėjęs visas. Ir tiesiog negalėjo jų paimt. Tai ten be betono tiesiog aptverta, bet kas, bet kur. Dalyviai pradėjo šią dieną ant plus 30, kad kai pradėjo temti, jų visi buvo negyvi, nes nu, tiesiog nuo to karščio.
Ir, buvai tu ten? Jo, aš buvau, kaip dabar atsimenu, su kelio įtvaru, nes tik buvau po kelio operacijos. Ir, aš tai ten dalyvavau. Tai, Lensas dalyvavo su Tadu, tai, tai po to renginio mes pirmą kartą tampėm lankus Tado huliai. Nes tai buvo greita trasa ir ten važiavo, kas nori, su kuo nori. Ten greitai buvo. Ir ten buvo daug, daug visokio reikalų, kur galutiniam variante, man atrodo, Mantas Kuzmarskis buvo atsakingas už trasos veiksmą ir buvo priimtas sprendimas, kad nieko neužmušt, kad kai saulė nusileido, renginys buvo sustabdytos, o tai turėjo būti Night Matsuri, tai žiūrovai dar tik tuo metu atvažinėjo į trasą autobusais. Ir aš atsimenu ten didžiulius konfliktus, kad tipo, nu, atvažiuoja žmonės, o renginys jau baigys. Ir, ir tai buvo paskutinis renginys, kurį ASFA darė, nes ten juos labai stipriai visi už, už tą atšaukimą nuskriaudė. Ir, ir ties to, kaip organizatorius baigėsi. Ir, ir mano akimis, ta vieta ir yra tokia. Jis yra labai sunkiai kontroliuojama. Aš esu ten matęs krešų tarp žiūrovų, kurie tiesiog važiuoja iki trasos zonos. Kur, kadangi yra keletas privažiavimo kelių, tai tiesiog vieni už kitų užkliūna. Tai todėl šiaip Orgi nemaža dalim vengia tos vietos, plus nu ten danga labai tokia miau. Tai sakau, dabar matau, išsinomavo trasą, jo viskas cool, ok, Hebra susimėtė cool, ok. Bet realybėj, kad tą vietą sukontroliuot saugiai ir nepakartot krūvinojo reikalo, tiesiog realiai reikia viską dar aptverti ir aptverti ir reikės daug rankų jį prižiūrėti. Tai ten suninko, man atrodo, palai 20 gabalų, nu tai dar čiriko reikės, kad apsitverti. Nes tie dalykai kainuoja, žinau, nes nu, mano duona tokia. Tai, kaip pasakyti, tai jeigu klausot, kodėl aš skeptiškai žiūriu, tai labai bijau, kad pasikartos. Labai bijau, kad pasikartos, nes optimizmas ir noras padaryti kažką yra cool, jo. Aš tuo 10 metų gyvenu, žinai, mes turėjom širyklas ir taip toliau ir panašiai. Bet lygiai taip pat ir turėjom jau tas blogasis patirtis, kur, žinai, Levickas apgylė yra sugebėjęs nuleisti planetą, pakelt vieną akmenuką, kuris užsklido 30 metrų į šlaitą ir pataikė Levicko draugeliui veidą. Ir nuskėlė dantį. Esu vilkęs greitosios pagalbos felčerę savo ranką į tą kalną, kur jis sako, tai gal mes aplinkoje važiuosim? Nu, nifiga, sakau. Tai aš ją pats užvilkau į kitos žmogaus, jam praskirėlė lūpą, jis ten stipriai sukandė dantis ir nuskilo krūminis dantis. Lūpą susiuvo, tai va taip viskas. Baigėsi gerai, kur lygioj vietoj, trasoj, kažkur 30 metrų virš, neveltui mes dabar ten to tinklą kabinam. Yeah. Neveltui aš turiu 100 metrų dažasvidžio tinklų, nes jisai, jisai kas kartą yra pilnas to akmenukų. Tai Kėdainiai yra dar mažiau valdomo vieta, todėl aš taip skeptiškai žiūriu į tą dalyką. Kitas dalykas, Paulius tikrai yra mūsų bendruomenės veikėjas. Ir drifto bendruomenė jo profilio nėra ne dėl to, kad jisai yra žavingas ar prisilaiko savo kartais labai rimtą nuomonę. Tai tiesiog, kaip jis išnekė praeitį, tai paskui, nu, taip, tave žmonės ir žiūri. Tai va, tai vienintelis lygas, ko aš bijau, kad bus nesuvaldyta. Šiaip, o tamsta, tiesa, jaunas, važiavęs Kėdainiuose? Aš važiavęs. Ir va, kaip tik norėjau pakomentuoti, kad ten gaunasi, kai tas runways, tai jis pakankamai siauras, bet žiauri ilgas. Ir aš ten esu ketvirtą bėgį į duras. Ir niuansas, kad gaunasi ant dangos smėlio užbarso nu vėjelis. Taip. Ir aš jau ketvirtų bėgį be važiuojant, ten gaunasi apie 200. Ir tu supranti, kad tu užsimetęs gali netyčia nuleisti ratą, nu taip išslysti iš trasos. O ten tai toliau jau gaunasi žemės, nu kaip rūkloj, tarkim. Tai ten stogų yra prigauti. Tai ten stogas per sekundę ir tada jau ne... Nu, ant 200 tai ne vieno, žino. Jo, ant 200 tai ne vieno, užtruksi. Ilgai. Jo. Aš turiu pripažinti, man ta vieta tikrai yra labai asmeniškai svarbi, nes aš ten savo žmoną sutikau. Aš tam renginį sutikau savo žmoną. Nėra tik Kėdainiai tokia ir man. Tai sakau, man ta vieta tikrai nėra kažkokia bloga, tiesiog jinai yra žiauri sunkiai padaroma saugi, todėl mes ir stengiamės tuose aerodromose ir klasose ir autodromose būt, kurie yra aptverti ir žiūrovų zonos taip toliau, nes viskas paprasta, kol yra 30 žmonių, kai ateina 100 žmonių, tai jau yra sunku, žinai, apgylė buvo virš 4000 žmonių. Tai jau kačiargoj buvo sunku juos suvaldyti, kad vieni kitų neužkliūtų. Turėjom ten visokius, kur ten, čia mano mašina nubraukė, žinai,
įlių liduoda policija, išsikvečia taip toliau, nes kažkas giltas, kažkas, dar kažkas. Tai, tai tiesiog, man biški baisu, bet nu, kažkam arba teks išmokti būtų orgo, aš, arba bus bėdų. Aš ten, kiek supratau, nerenginiam ten tą vietą. Aš kiek žinau, tai jau yra pasikreipta į komitetą su pasiūlymu ten dalyti sklyto etapą. A, supratau, nes aš tai. Kažkaip... Ne, nu būtų nelogiška, žinai. Supratęs, kad ten grinai, žinai, hebra, čiut ne ant treniruočių, žinai. Tai jo, bet supranti, čia, kad jeigu va, tai, žinai, jeigu nėra daiktas aptvertas, tai treniruotėj gali imti ir atvažiuoti taip, štuką žmonių. Taip. Ir tada, ką, kaip tu juos suvaldys? Štuką žmonių yra labai sunkiai valdomi, jeigu nėra tvaros. Tai yra nevaldomi iš esmės. Tai va, tai. Tai tokia ta kėdainių situacija, šiaip smagu, kad bendruomenė mobilizavosi, net ir pakankamai skeptiškai žvelgiant į tai, kas tai organizuoja. Kitas dalykas, kita atlasė, apie kurią reikia pašnekėti, ir čia toks kalbiškis, tai aš jau pabūdysim. Tai, tiek aš, tiek Benediktas, kiekvieną rytą važiuodami iš namų į Vilnių pravažiuojam tai, kas buvo įvardinta kaip Vilniaus ryto ir, man atrodo, semipro etapo trasa. Jo. Ir treniruočių tarp kitų. Jo, jo. Ir baidis yra toks, čia yra trakų vokė. Ir ten tokia nauja aikštelė išliejo. Kiek jinai pabuvo? 3 mėnesius? 2? Jinai pabuvo 3 savaitės, seniai. Aš pasižiūrėjau. 3 savaitės? Kada, jo, nes aš buvau fotkę pasidaręs, kad asfaltuoja. Tai panašu, kad kažkas nutiko ir naujai išasfaltuot asfaltą po 3, 3,5 gal savaičių. Nuskuto ir nuėmė stulpus ir viskas ir asfalto nebėra. Tai aš kadangi truputėlį žinau, kas ten per savininkai ir kaip jie daro dalykus gyvenime. Ten savininkas toks dėdė su tokiu labai dideliu randu per veidą ir sopranai jam yra, kaip čia, toks prie širdies dalykas. Lietuviška versija, aišku. Tai kažkaip jaučiu, kad kokį statybos leidimą pamiršu, arba paskubėjo, arba dar kažką, kadangi kelias dabar labai tas apkrautas yra, nes ten yra nuo trakų atvažiavimo aplinkelis. Padarytas. Tai, nu, tai nebuvo matyti ilgai, kol kažkam užkliuvo už akių tas asfaltas ir jo nebėra. Šiaip, reiktų leisti galvą prieš liukų savivaldybę šitą vietą, nes kai Miami pasakė, kad nuims asfaltą, gerbimas Seimo narys Gaižauskas, atsimina šitą baimę, Vygos tą aikštelę, kad nuims asfaltą, tai po šiai dienai tas asfaltas ten yra 5 metai praėjo. Jau Vyga emigravo 2 kartus, man atrodo, per tą laiką. Dės, jo, dabar saulį, kuris ten sėdė. Ai, nežinau, aš jau. Kur šilt. Tai va, tai ten nenutiko. Čia, va, mygam, žinai, nebėra asfalto, tai... Gaila buvo žiūrėt, kai gramdėjai. Jo, tai, nu, dar, žinai, ne vakaras, gal netyčias tokis leidimus ir nutiks, bet dažniausiai, kai paskubi ir... Tai nebūna ten visi lankstus tavo atžvilgiu. Jeigu būtų lankstus, turbūt būtų neliepę nuimti. Tai va čia irgi toksai klausimas, kaip bus su tuo etapu, nes nu, teoriškai ten turėjo būti ir slytas, ir semipro. O jau buvo patvirtinti? Nu, jie kalendoriui tokį parašyti, kaip Vilnius ir buvo kalbėta apie tą vietą. Bent kiek iki manęs. Jo. Tai kažkoks dinamiškas šitas pas mumis pasaulis, nebūtinai gerąją pusę. Nu. Nenuspėjamas asfaltas. Na, žinai, va, į Kėdainius persimės etapas. Why not? Semi pro Kėdainiuose. Kaip manat, kiek padangų reiks? Oho. Kaip sezonai? Aš jau pamiršau tą skaičiavimą. Nes daug, ten ja. Greitai. Aš pamenu, aš iš ryklą pasimdavau pilną padangų priekabą. Tai Kėdainiuose turėtų būti identiškai. Tai ten, nežinau, 25 ratai būdavo, aš stoju. Bet čia su plyta, čia nesu aš. Tai jo, aš ten, kai važiavau, dar aš važiavau su iš vis 2-5 krabu. Su hūda. 30 modų? Ne. Okay. Tu nematęs dar to. Jo, aš gal jau matęs, buvo tokių, kai tave gimdė. Jau visi buvo sušerti. Nu tai... Tai aš galiu parodyti ekskursiją padaryti. Ai, tu vis dar turi tokį? Vis dar turiu. O, matai. Nice. Ai, tu vis tik savo pirmą mašiną atpirkai. Jo, tik kitaip atrodo. Nu, aš savo klėkždės tikrai neatpirkėsiu. Reiks kada nors dabar surinkti ir ištraukti dienos šviesą. Ja, viešpatė. Aš atsimenu, kaip tu pasėmė didelį bulgarkį ir nupėjo visą tos mašinos gal. Ne tos. Ne to. Ai, tai ne tas taksiukas. Ne. Taksiukas yra 4 durys. Tas ir stovi toks, o ten ta su lankais jau buvo. Kupas. Ja, kupas ten jau. Žiūrėjau. Tavas spjaugais.
čia bus dabar ir po kiek po mėnesio laiko, bum, Nissanas Petronio į rajoną. Nu, bet ten pasistatė viskas. Ant lankų tiltos viskas buvo pastatyta. Kiek stipriai ta mašina būtų illegal dabar? Tai dabar ne, tuo metu būtų legal. Tuo metu. Bet yra kas važiuoja ir dabar su tokiu tiltu, tai nu... Yra tiesas. Tai būtų ir legal vadinasi. Ja, yeah, bet žiūrėj, atrim, ten tiesiog išpuvo viskas. ten lygiai tas pat. Nu. ok. Tarp kitko, ta mašina dar buvo minčių nusipirkt pernai, man atrodo. Bet dabar jau išvažiavo į Skandinavus. Kiek žinau. Nu jo, ten pas jos virinką norim. Ten ta kita tema. Ok, tai... galvoju, pala, aš būdų užsrašęs, apie ką mums čia šiandien reikia pakalbėti, bet iš esmės turbūt esame ir aptarėm. Ai, tiesa, ką ten, ar pats vežėti iš Estijos kokį lauktuvį? Priekabą ir autobus. Tik priekabą ir autobus. Nie, nieko daugiau. O, nežinau, nudažė priekabą ar kokį lipduką gražų, gal vaisvabas užklėvo per tas išsukamumą, keturias savaitės. Išsukamumą į priekabą sudėjo. Išsukamumą į priekabą sudėjo. Patakiau. Taigi, matai, kai tu suki, gaunasi priekabą laužę ir laužo tiltų, žinai. Nelaiko, ne? Nu, nelaiko. Pradeda link tiltai, tai dėl to buvo nuvežta, kad nu, sutvarkytų, žinai. Supratau, tai jeigu ką, vaisvabas parko priekabas nuo šio. Tarmo šito nežinojo iki dabar turbūt. Ne, manau, kad čia kokių dviejų savaičių bėgi, arba trijų. Teks prisipažinti jau pagaliau. Teks prisipažinti. A ne? Bet čia nebus tas, kur gėda prisipažinta, ne? Čia jau bus tas, kur... Nu, tikiuosi, ne. Smagu prisipažinti. Tikiuosi, ne. Tikrinam komentarus, kažkas atspėjo, pataikė? Aš žiūrėjau komentarus, tai yra pataikiusių, yra ne vienas pataikęs, nes Benas pats kaltas, kad grupsuose ieško kėbulų. tai, žinai, šiaurį sunku atspėti. Tai kaltas bus kaltas. 30. 30. Taksiukas klyjas. O šiaip, kaip pasakyti, nekalbant skaičiais ir raidėmis, pats procesas, ne, naujo daikto gamybos, tipo 3 savaitės ir vaisvabas lėdė viskas? Pusę metų. Pusę metų? Nu, bet apie senę... Turėčiau turėt. Visi, nu, kol jau bus baigtinis daiktas. Mhm. Ar baigtinis daiktas, ar tas, kurį dar reikės testuoti? Manau, kad baigtinis. Bet tai visiems įveda prie to, kas dabar yra veikiančio. Principė jo. O važiuoklės skiriasi baisiai? Miksas. Iš skirtingų modelių, mm-hmm. ne? Nes nu visiems aš įtariu, kad ten gamintojas neišradinėja baisiai daug dviračio ant važiuoklių daugiau. Bet tai yra miksas, kurį darys iš naujo, paišys, baržys ir panašiai. Nu, bet čia daugiau kalba eina apie tai, kad masinė gamyba paskui pasileis. Jo, tai faktas. Tai tiesiog tie procesai užtrunka. Užtrunka. Sudizainint, padaryt, kad veiktų, užtrunka. Bet tai čia ir bus tas, kur turbūt ant tavo ausų bus jį ištestuot? Tai faktas. Tarp kitko, tai nebus pirmas vaisvabo gaminys su Lietuva. Galiu atskleisti, kad Mantas Kuzmalskis yra padėjęs nemažą dalim sukurti Evo time attackinį vaisvabą, nes vaisvabas ne tik išsukimus daro, jie daro šiaip važiuoklės, tai vat kas važiuoja su Mitsubishi Lancer Evo ir vaisvabo važiuoklę žiedinės lenktynėse, tai ten X-Plus garažė ant Poškaus mašinos, Kuzmalskis prigalvojas dalykų ir su tuo daiktu atsimu, kad Čargos rekordą pamušė iš pirmo bandymo. Tai mes šitų galvotų vyrų. Turim. Ir pakalbėjom apie važiuoklę, prisimenu dar vieną dalyką. Taigi su Boske susikūrė YouTube'ą. Šitą reikia būtinai pastebėti. Mes vis dar nežinom, kas nutiko tarp Oskaro ir to, bet geroji dalis yra ta, kad galėsit nustot klausinėti mūsų, o tiesiog nueiti į Oskaro naują kanalą ir pažiūrėti, kaip jis stovi visas įsitempęs prieš kamerą. Kaip tik man atrodo tam video ir papasakoju savo dalį, tai vat jeigu jūs domina atsakymas ir iš Oskaro pusės, tai pasižiūrėjau. Aš pradžiai tik tai pažiūrėjau, kad toks lengvai įsitempęs ir per daug nesigilinu, mes su Oskaru prieš 3 savaitės buvom Lenkijoje susitikę, turėjom tokį artimą, kaip čia, nu kontaktą reiktų turbūt sakyti, nes aš buvau Oskaro bagažiniai. Aš buvau polnai programė Oskaro bagažinį, nes, kaip žinia, aš vairuoti nemoku, o aš moku tik remt. Tai beremant... Pakartoji mano ir naokio... Ne, baisiau. Ta prasme,
mes trijų mašinų traukinių turėjom ir prieki Lenkas, kas buvo esminė klaida, nes jau išmokom, kad Bėlis tokia paskui Lenkus nereikia važiuoti. Jokius. Tarsi, orgai atėjo pas mus pasiplašę ir gali važiuoti paskui mus. Okay. Ir nespėjo paskui mus. Ir jie ten alės stipriausi. Nu, energo atvažiuoja, bet jie ten irgi neturi ką veikti dažniausiai. Tai prieki Lenkas spinino, aš buvau jau kokią pusę sekundės, kaip persispyręs. Nes norėjau ateiti posūkį, jau įsirėmės į duris ir visą posūkį išsilaikyti, tai aš jau buvau persispirės ir tą sekundę Oskas šovė pastabdžius. Tai tada tas toks, žinai, slow motion, ką čia daryt? Galą daužyti pigiau. Čia aš esu apgylę, taip... Ja, išmokas irgi šeitą pasikę. Jo, galą daužyti pigiau, žinai, automatinį. Pukšt per rankinį, kad dar daugiau kampo. Tai vienintelė baimė buvo, kad duš vairuotojo stiklas į... suboskės galinį stiklą. Tai aš smigau pilnai į bagažinę, pas jį ten nieko nėra, landžiai stovi tik tai. Tai jo bagažinė atsidarė ir aš iki stiklo dačiačiau su kompaktu. Čia maksimas. Jo, jeigu nerimauja, tai kompakto vaizdas visiškai nepasikeitė, jis atrodo visiškai taip pat. Suboskį nulaužiau būdų landžius ir išmušiau galinę dešinę didžiąją šakę. Su jinai lūžo. Tai, nu, buvo biškis smugelio. Jinai neveltai didžioji, nes šiaip, kai jinai lūžta, tai... Nu, jo, tai ten ieškojo Lenkijoje, kas duotų kitą, galtiniam variantą susividino, pavažiavo po datų ir tada priekinio važiuoklio šalnylas lūžo. Ar pats tas kažkas... Bet pats siužetas tai visiškai standartinis. Kada avarijos įvyksta, kai tu gaudai... Jonas pristabdo ir tas būna maksimalus pagreičio sugeneravimas, kur ten jau tas rankinio patraukimas net nespėjo suveikti realiai. Ne, aš tikėjausi, kad gal aš praslysiu, žinai, jam už nugaras, bet mes jau buvom per daug į posūkį važiavę, žinai. Tai va, bet Vykintas Punys irgi buvo atvažiavęs, tai irgi paklykštėjo pirmuko priekį, lygiai tą patį situaciją, Lisauskis, man atrodo, spinino. Nu, ten yra smagu, gerai, tik kad... labai sunku tą saiką jaust. Ir kadangi eilės nemažas, tai toks nori kuo daugiau lėkti. Ir ne, nu, nėra to, žinai, kaip man suri, kad ai, nu, galiu šitą valandą nevažiuoti, nes dar 5 liko, žinai. Nu, ten to nėra. Bet, nu, Birlis tokio atlasa toliau yra smagi. Nepatinkėkit iki ten nuvažiuoti keliai, dabar iki ten tikrai neblogi. Bet tai ten įsileidžiau? Mes važiuojame į lenkiškas trefkes. Aš buvau nuvažiavęs, maldavau, kad duotų semipro, duotų vieną etapą tenais daryti. Man Lenkų kalba apie translitorių paaiškino, kad šita trasa yra miesto savivaldybė sukurta miestiečių poreikiams ir nereikia čia lysti per daug. Bet šiaip toj trefkiai, kur mes buvom, tai buvo 8-9 Lietuvai atvažiavę iš 30 leistinų. Tai, kaip savas 30 leistinų? Trasa turi savo dalyvių limitą, kurį yra nustačiusi savivaldybės aplinkosaugos komisija. 30, ne daugiau 30. Vienu metu trasa gali būti? Tiesiog gali tiek dalyvių dalyvauti. Dėl to jų pitai maži. Nes, a, nu, jo, nes mašino jo. Jo, jiem nėra tolko plėst pitus, nes tiesiog 30 mašinų nedaugiau. Tai mes taip pat ten darėme etapą su 3-4 mašinom, kur skaičiavom 3-1, 3-1, 3-1 ir 3-1. Tai, nu, ten man kaip orgui žiauriai abydna, nes jie turi tikrai labai gerą daiktą ir jo neišnaudoja, nu, bet yra kaip yra. O pasivažinėjimai ten tikrai smagus, ypač ant šlapio, kur ten nereikia visiškai padangų keisti ir gali nesąmonės uždalinėti. Ir tikrai yra kur įsibėgėti, ten 70 ten eina normaliai. Tai va, bet grįžtum prie esminės žinutės, kad Oskaras dabar bus youtuberis, savarankiškas youtuberis, ne kažkokios, tai ten trečiarūšės komandos, o vat, nulėjai nuo savos. Ir tai yra labai smagu. Man, aš šiaip, kaip pasakyt, sporto išsivystymą galima matuoti tam tikrais parametrais. Tai ten žiūrovų skaičius, dalyvių skaičius, taip toliau. Ir kitas dalykas yra oficialumas. Tai aš kaip pasižiūriu, kiek iš tiesų dabar yra drifto klubų, kurie kaip nepelno siekiančios organizacijos renka 1,2% GPM paramos, kiek yra vat, YouTube kanalų, kurie yra konkrečiai apie driftą, nu, Norbė ir visi kiti, galima taip sakyti, ne? Tai kiek ten drifto pasilykė? Pas Norbertą? Nu, turi, senis turi suprą.
Nu tai, kai tu turėsi suplą, tada galėsi kažką sakyti, kol neturi suplos. Kas tu sakė, kad neturi? Jo, Benas, 2-3 savaitės. 2-3 savaitės, jo. Tai, tai va šitas rodo, žinai, išsivystimą jau į tikrą daiktą. Ir įdomiausia dalis, kad realiai skirtingas istorijas, tos pačios pro lygos dabar matysi, jeigu Oskaras ateina, Benvūtis, Norbertas irgi, nu... Labai skirtingos, bet tos pačios istorijos atrodo iš to pačio rado. Iš ten pat skirtingi pasakymai. Ja. Ir tas visą laiką įdomu. Ir mes kažkada pamatysim to Omano videkus, kai juos galų galę sumontuos. Tik tai pirmas jau išėjo. Tai pirmas jau, bet jis etapų jau kiek bet laiko. Bet čia nu tipo išėjo. Tai, žinai, arba kokybė, arba greit. Arba pamirštų pažiūrėt paskui, nes įdomu. Ne, šiaip įdomus epizodai, kas dar nežiūrėjo, tai būtinai užsukit. Ir va, taip ir būna, kai išvažiuoju su vienu manteliu, reikia su dviem manteliais važiuoti. Čia, nu, tu... Man tai vienodai. Nu jo, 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 faktas. Gerai, bičiuliai, aš manau, kad pliurpalų šiandienai užteks, mes pašnekėjom apie eilinės Benedikto atostogas. Kur dabar važiuoji? Atostogas. Atostogas. Nu, dabar atostogas. Kur kas klausa atostogas. Tiesiog atostogas. Bet faktas, kad gausi kokią džizo galvą peninktų vieną. Ne, Tai Benas vėl į Taivaną važiuos. Vėl nuotrauką, kai tą kaip tą į lėktuvą su padangą vėl į. Ne, ne, blok. Ne, šitą temą irgi buvo. Kad man tas skraidins bloką. Bet teko DHL'u siūst. Kiek kainuoja nusiūst bloką DHL'u į Omaną? Tai man kaip žmogui biletą visok nupirkti. Turbūt pigiau yra siūsti DHL'o, negu imti į čimudaną. Nes Oba. Už kilogramą tu labai daug oruostę mokėsi, o bloką nu nepadalinsi į dvi dalis. Viena dalis, kuris sveria 6 ar 7 kilogramų. Nu, seniai, tu esi ne vieną bloką, dvi dalis padalinės, tai nesakyk. Nu, nesu, žinok, tai už to negu. Nu, tai nevėl, tai ten sklaidinaisi tu nuoto, ne? Tai tik tai biški, truko. Tai biški. Nu, tai jo, tai per ten paskui kišimu tai... štusiriškit. Apie 1200. Štuka du už... Užsiuntimą. Už tai, kad gautum jį? O tu kiek vietinis blokas? Tu ką tu vietoj padarysi? Kad Jason neradai vietoj? Jason žemė neradai Jason. Išgręši, titanus sudėsi. Ai, niekas tipo neturi tokių panašių setupų nieko? Arba antieks specifiniai, tai, kad... Tipo, neaišku, kas darė, žinai, ir tau tikrai bloko niekas atskirai neparduos. Nu, pirksi visą motorą. Jo, yra tiesos. Kas irgi biškiai neštų, kada bus. True. Ir neaišku, ką nusipirksi. Ne, bet reikia pasidžiaugti, iš driftiškesnius buvo pagaliau naudos kažkokios. Nu. Neselė, tai nemais. Gerai, tai tariam ačiū, kad dar kartą pažiūrėjote antrą driftoholikų sezono antrą laidą. Trečioji jau bus matyt koncentruota į Matsuri, bet save drift Matsuri, kurį planuojam balandžio 20 dieną. Turim daug visokios palievos šiaip priplanavę, šiaip tikėjausi šį savaitgalį testuoti jau atlys pemzatą. Bet netilpau į registraciją Lenkijoje, tai dabar nežinau, ką darysiu. Nu, bet tikiuosi, kad kas nors atsišauks. Nes atlys pemzatas jau kaip ir redi ir šiaip tai, kada tu išskrendi, nes gal biškai pasitūpint leiks. Šeštain? Ai, nu, na, tai nelabai tada čiūjim. Nes šitu tai nepasitikiu, jis Nissano nevairavęs. Ne, nežino to skausmo. Tai va, tai jau tada koncentruosimės turbūt į Matsurio reikalos ir Benas bus grįžęs iš šilinių atostogų, kur aš vis dar netikiu, kad tu nieko su mašinam nedarysi. Jeigu darysiu, pirmam tavo atsiūsiu, gerai? Nu da. Tai va, o šiaip tai, kodėl paminėjau Oskarą, yra krūva lietuviškų drifto kanalo, kurie pasakoja geras istorijas, tiek Benedikto, tiek Simo krepždėsys, kur šiaip turit reikalų iki ausų, kiek pastebėjo, ne? Jo. Vėl aš pakliuvau į kažką. Ne. Man žinok, plitelis, jeigu tas atvogioj. Aš žinau, kad šiemet gražiai apvaliai sudėtumėt, jeigu reikės. Šiemet kaip nekeista, aš pakliuos Aleksas, ne, aš tai čia daugia pažangę sakyčiau. Ne, tai nuolis, ne. Kur čia, nepaliks bėdoj tikrai. Tai va, tai nepamirškit pažiūrėti, Bimbutis jūs išmokins susirinkti spintą arba kaip jo. Keturatį paskandint. Bet įdomu, įdomu ir ten pažiūrėt. Dar nežiūrėjau, bet žinai, gal prireiks kažkada. Tai nepamirškit pasiektų tų lietuvaičių, kurie tikrai stengiasi, rodo save ir taip viešina šitą sportą, kuris mums visiems patinka.
O aš tada sakau, ačiū ir atsisveikinu su jumis turbūt gerai keletam savaičių, kai jau galėsim atskleisti viską apie Matsurį, nes Matsuris vėl apsivertė aukštinkojom ir mano Japonas nebe atsklenda, nes jam nukėlė kitas valdžybas, tai dabar čia dėliojam dar kitokius reikalus, bet gali būt, kad gausias dar dvigubai geriau. Tai va, tai ačiū, su jumis buvo Driftoholikai, iki kito karto.